Visiems zdarova! Valdemarkas su jumis, ir šiandien biški kitoks kontentas nei visada. Apžiūrėsim bagį. Čia yra 2021 metų Maverikas Litras Turbo RC. Žmogus privarės belenkiek tuningo. Po videko eigoje aš viską jums papasakosiu po biški. Atvažiavo čia dabar į karjerą. Čia jo būdas kvadrikas, aš to jo įsipirkau. Dabar jis pasikeitė jau į bagį. Kaip matot, labai panašiai atrodo. Tokio pat stiliukaus padaręs. Tai biški ir prasivažiuosim ir parodysim viską jums. Plius minus, kaip tai yra, kas čia tokio, nes man taip pat kaip ir jums bus pirmieji įspūdžiai, aš niekada nebuvau susidūręs su to. Tai va, saika. Davai, iš karto laikosika, komentą parašykit ir galimai toliau darysim kažkokias apžvalgas keturačių kitų bagių ar dar kažko tokio. Tai gero žiūrėjimo ir pagdalį. Music licensing reimagined. Artlist.io.
Jūs patys matėt, kaip jis važiuoja. Aš iš tikrųjų biškį šokė, nes tai, kas yra kvadras ir yra bagis, yra visiškai du skirtingi dalykai. Duobės, pofik, balos, pofik, gazas, dugnas, važiuoja nerealiai. Blia, tikrai norėčiau tokio aparato, bet kaina jo dar ne mano kišeniai. Laikų pririnksim, kada nors nupirksiu. Tai va, ką dar galiu pasakyti? Minkštas tiesiog, kaip tavo buvusi, 100%. Važiuoja, duobių visai nemato, kažkokias įkalnės, kažkokie akmenukai ir ką, tiesiog važiuoja tiesiai, amortizacija dirba nerealiai. Aš pirmą kartą, sakau, važiavau dabar keleivio pusėj. Kažkada tikrai susitarėm, kad ir pavažinėsim, pasikeisim ir bus dar su šito bagio kontento. Tai mano pirmi įspūdžiai šaiga tiesiog nerealus. Kažkas ten iš kosmoso, žinokit. Tikrai. Gal video nebus per super ilgas, nes darbo dieną filmuojam, darbų yra. Reikės lėkti, bet tikiuosi jums patiko, nors tai ir žiūrėkit, jeigu norit, kad būtų filmuojami tokio tipo video su kita technika, rašykit komentaruose, ką norėtumėt pamatyti, apie ką norėtumėt išgirsti mano tiesiog nuomonę. Nesu joks profesionalas, nieko, tiesiog gyvenu tokį gyvenimą jau ne pirmus metus. Tai laukiu jūsų komentarų ir ačiū jums už žiūrėjimą ir susimatysim visiems ate.